kada ir kaip jūs pradėjote įgyvendinti savo verslo idėjas? Pradėjau įgyvendinti 1995 metais. Buvo pradėtos įgyvendintos dėl to, kad reiškiasi vyko privatizacija ir visas gamyklas, organizacijas privatizavo. Ir nebeliko darbo. Nei šeimai, nei kitiems gyventojams. Ir reikėjo griebtis kažkokių tai tikslų. Ir gimė vat idėja, kad imtis smulkaus verslų, prekybos. Kokia jūsų profesija gyvenime? Kaip jis susijusi su verslu? Gyvenimo specialybė esu inžinieris, mechanikas, su šituo darbu visiškai nesusijusi. Kokia buvo verslo pradžia? Pakomentuokite sėkmes ir nesėkmes. Verslo sėkmė buvo įsigytos patalpos šitam smulkiam verslui, mažmeniai prekybai. Tai tokia sėkmė. Ir buvo reiškiasi, kol nebuvo didžiųjų centrų, turiu menį Maximus iki Norfos, tai prekyba vyko gan, reik pasakyti, gan sėkmingai. Dabar, kada atsirado šitie visi centrai prekybos vėl, tai apyvarta sumažėjo ir lieka tik tai mokėti mokesčius valstybei. Pelnų ir uždarbių tokių kaip savininkų iš vis nėra tokių. Net jeigu savininkui neišeina minimalus atlyginimas per mėnesį, sumokant visus valstybei, kiek reikalinga sumokėti mokesčių, tai jau čia nesiskaito verslas. Čia tik yra išgyvenimas. Stambus prekybos centrai pasiglemžė dalį jūsų klientų. Ar dar liko ištikimų jums? Labai mažai. Praktiškai visus klientus pasiglemžė prekybos centrai. Žmonės nėra supratingi. Jie skaito, kad prekybos centrai tai yra valdiška parduotuvė. Ir daugumoj pas juos yra mintis į tokią nuostatą, kad geriau einam į valdišką parduotuvę, negu duodam savininkui uždirbt. Nors ir pasakysiu dar vieną dalyką, kad tie prekybos centrai, žmonės nesupranta, kad šitie smulkūs verslininkai, tai dar laiko juos su kainomis. Jeigu nebus tų smulkių verslininkų, tai prekybos centrai nustatys savo kainas ir jie bus priversti pirkti tokiom kainom, kokiom jie reikalaus. Jeigu eitų laiką atsukti atgal, ar vėl pradėtumėte viską iš naujo? Niekada. Kodėl? Todėl, kad žmogus, jeigu pradedi verslą ir jį valstybei smulkų verslininką žlugdų. Dėl to, kad reiškiasi išleidžia tokius įstatymus, kurie yra palankūs tik tai didėjim verslininkam, tai niekada gyvenime negrįžčiau į verslą. Dirbčiau valstybiniai įmonėje ar kokio, kaip anksčiau dirbau, kur kada buvo reiškiasi malonus ir neblogai uždirbamas darbas, buvo visos socialinės garantijos, buvo atostogos, buvo kaip priklauso viskas. O dabar 12 metų dirbu, po 14 valandų ir šeštadienis, ir sekmadienis, ir jokių socialinių garantijų, savininko mokestį turi mokėti, nuo kurių reiškiasi bus tik mokama ma pensijai, už 2 metų reiškiasi mokestis, kurį moko, tai bus tik tai baziniai pensijai gauti, reiškiasi 355 litai. O jeigu nori daugiau mokėti, tai turi privalai mokėti, bet nėra iš ko mokėti. Kadangi vieną žmogų turi tik tai samdomu, kadangi reikia išvažiuoti, reiškiasi verslo reikalais, prekių parsivežti, tai tą vienintelį žmogų vos sugebu išlaikyti. Sumokant viskas, kas priklauso valstybei.
Kokią smulkių verslininkų perspektyvą išvelgite šiandieninėje Lietuvoje? Nu, apie Lietuvą, tai kur yra didesnis žmonių skaičius, didesnis yra miestas, nu, tai aišku, ten yra ir didesnis investicijos, ir yra daugiau darbo vietų, ir galima dar kažką tai bandyti. O dalėsim, kaip tokiam rajoniniam miestelyje, kaip į Bartuose, tai čia jokios perspektyvos smulkiam verslui nėra ir aš nieko neišvelgiu. Kadangi visi jauni išvažiavę, likę tik tai pensininkai ir pašalpų gavėjai. O dirbti nėra kam. Ir jokios perspektyvos verslui nėra.